difficult week for us. We had a very bad game on Sunday, and we need as a team to have a reaction. And I always say, speak about deflection from day one that I came here. On the last game, we had 11 deflections. It's maybe the lowest number I ever count in any team. And this game, we have 31 deflections, 31, so 20 deflections more. Our way must be defense mentality. Our way must start to approach the game by defense. Today, we approach the game from first action until the last action, and that was very important for our team, for our mentality. And the only way is to continue like this if we want to be a team that has goals for both competitions. Tai trenerio komentaras sakė, kad buvo sunki savaitė, jo komandai turėjo blogas, prastas rungtynes sekmadienį ir kaip jisai sakė, reikėjo reakcijos, kokį šiandien ir pamatė iš savo žaidėjų. Visą laiką treneris mini tuos kamulio pamušimus, tai sekmadienį buvo tik 11, šiandien jau 31, 20 čia daugiau, kaip ir sakė treneris, ką jis visą laiką ir mini. Taip pat turi jo komandą pradėti visų pirma nuo gynybos, tai šiandien buvo nuo pirmo iki paskutinio kamulio, tai jo akimis labai svarbu, turi komandą tai tęsti. Any other good things you saw on the court today? Okay, for example, Mindaugas Girdžiūnas, he was like a real goat. Yes, Minda is a good player, everyone knows. It's one experienced player. He understands the situation that right now we have some injuries and he need to make the step up. But it's obvious about his quality on the court, but I will speak about his quality as a character. And if we combine these two, makes him a key player for us and a very important player for the team and for the city, for everyone. I think I say this a lot of times, that I'm very happy that we have this kind of player and character in our team. Klausimas buvo, ar dar gerų dalykų šiandien treneris matė, kaip sakė gerbiamas Vilhelmas Bladyka, Girdžiūnas buvo puikus, tai treneris taip ir sakė, Mindaugas yra geras žaidėjas, visi tai žino, šiuo metu turime šiek tiek traumų, turi kiti žaidėjai pasitemti, bet Mindaugo talentų tikrai niekas nebejoja, jis yra labai svarbus mūsų komandai ir visam Klaipėdos miestui, kai sumaišai Mindaugo talentą ir jo tą užsispirimą, tai jis gali tapti kiekvienose rungtynėse nesustabdomų žaidėjai. Nelabai ką daug pakomentuoti, viskas matęs vaizdas aikštelėje, tai didelė nepagarba organizacijai ir mums patiem, tai tiek. Kas lėmė būtent tokią nesėkmę, minus 31 taškas, ar čia ta kelionė ilga į Klaipėdą, ar... Neieškokim jokių pasiteisimų nėra, negalim taip atrodyti, ir tai yra, kaip sakiau, dar kartą didelė nepagarba, kai su visa pagarba Neptūnui, bet jie žaidė 12-13 minučių su antros komandos žaidėjais, ir mes nesugebam net tuo momentu kažką padaryti, ką esam susitarę, tai nepagarba. Laurynas Beliauskas grįžo į gimtinę, irgi toks perdegęs, minusinis, daug klaidų. Čia nėra Laurynas Beliauskas, yra visa Utenos Juventus komanda. Čia negali būti net kalbų apie kažką, tai čia yra, ta prasme, neatvažiavo nei Laurynas Beliauskas, nei Utenos Juventus komanda šiandien. Tai komanda gal pakeliui į Kauną, kur sekmadienį laukia rungtynės? Aš kelintą kartą pasikartosiu, mes niekada neskirstom ir neskirstysim rungtynių, tai yra nepagarba nei sau, nei lygai, nei dar kažkam, tai yra šitas kas įvyko, tai akivaizdu, kad netenkina nei manęs kaip trenerio, nei visas organizacijos, tai turėsim imtis kažkokių tai priemonių. Pavyzdžiui? Viduje.